Šiandien pristatysiu apšilimą prieš einant į treniruoklių salę. Pirmas pratimas, mes norėtume apšilti savo pečių juostą. Tai ištiesiam rankas ir padarome 8 sukamosius judesius į priekį. Pilvo siena įtempta, sėdmenys taip pat įtempti, šiek tiek ant keliukų priklaupę ir 8 serijas atgal. Gerai. Kitas pratimas, apšilsime juosmenį. Pradinė padėtis kojos pečių plotį, šiek tiek priklaupiam per keliukus, sėdmenys įtempti, pilvas įtemptas. Ir sukamaisiais darysim sukamos judesius į kairę ir į dešinę. Šiuo pratimu apšildome savo juosmenį. Kairę, į dešinę, kairę, dešinę. Ir taip galima kartuoti 8 kartus kiekvienai pusiai. Gerai, ačiū. Kitas pratimas būtų klubų sąnariams. Prasukame su dešinė koja klubus į išorę. Kokius galima atlikti 5 pakartojimus 6 ir į vidų tada sukamaisiais judesiais. Pakartojame kitai kojai. Gerai, laikome lygsvarą, pusiausvarą. Gerai, pratimą vaik. Kitas pratimas labai dažnai krūvis atliekant įvairius pratimus tenka keliams. Tai jų reikia neužmiršti. Prasuksime kelius į dešinę, į kairę pusę. Taigi, laikysime tiesiai, pilvo siena įtraukta, sėdmenys įtempti. Atliekam sukamosius judesius. Gerai, pratimą galim baigti. Tai viską šiandieną. Išėjo gavos laiko. Išjungiau 2 minutės. Tai gal...